Sveiki gyvi, esu Marijus iš Stogo Vizijos. Šitam video parodysiu plokščią stogą. Daugiau tai daugiau parodysiu plaušo plokštės naudą ir turime tokį stogą. Nemažą kelių lygių maišytas šiais ir betoninis ir medinis. Tai va, parodysiu dabar medinis plokščias stogas steikos sijos ir ką norėjau akcentuoti šiame video, kad montuojam plaušo plokštę ant viršaus, ant steikos sijų plaušo plokštę ir tik paskiau plėvelę. Tai tokia va plokštė Steiko Universal Dry 35 mm storio. Iš šono va taip atrodo. Yra dar ekonominis variantas 22 mm. Tai va, kaip atrodo iš viršaus. Susideda plokštė. Tai vaikščiot mes nevaikščiam ant jos, bet vat atsiremt, aišku, aš atsistočiau, pilnai laikytų. Tai sudėjus šitą plokštę, jūsų plėvelė gulasi visą plokštumą ir yra visiškai saugi, ilgaamžė, susiriša visa konstrukcija, nereikia dėti strižainių jokių. Sandarumas yra užtikrinamas labai geras. Va taip atrodo. Šičia galuose šiti galai, kadangi išlenda, jie nebus apšiltinamajam sluoksnėje lauke, tai šičia nededam plokštės, plėvelės dėl ventiliacijos, kad per šitą vietą, per pakalimą iš apačios bus ventiliuojamas šitas plokščias stogas. Plokščias stogas yra pakankamai sudėtingas teisingai įrengti, dėl to, kad čia yra kaip ir šlaitinis stogas, tik tai jisai yra paguldytas. Ir reikia užtikrinti gerą ventiliaciją iš abiejų šonų. Jeigu neužtiktina ir net ventiliacijos, tada prasideda problemos visos. Žodžiu, pelyje, drėksta ir taip toliau. Šitam krašte irgi nėra iki galo uždėta, kad per šitą va vietą ventiliuosis iš apačios bus lentelių pakalimas su tarpeliais ir mes taip užtikrinsim tą ventiliaciją. Sekančiam video parodysiu daugiau, kai parapetai pasidaro ir kaip viskas pasigamino. Tai dėkui, kad žiūrit. Jeigu turit kažkokių klausimų, visada rašykit komentarus, pasistengsiu visiems atsakyti. Ačiū, kad laikinat, dalinatės ir iki sekančio video. Ate.